Žiniasklaidos Žinoma. analizės bendrovė Medioskopas atliko visos regioninės ir rajoninės žiniasklaidos tyrimą, siekti išsiaiškinti, kaip žiniasklaidoje atspindimi įvairūs su lyčių lygybė susiję klausimai. Apie šio tyrimo rezultatus kalbame su lygių galimybių integravimo eksperte Rūta Juodelytė. Sveiki, Rūta. Labą dieną. Taigi, papasakokite apie šį tyrimą, ką jis atskleidė, kokias problemas išryškino. Šiuo tyrimu norėjome pirmiausia pasižiūrėti, ar regioninėje žiniasklaidoje nagrinėjamos lyčių lygybės temos. Išskiriame keletą lyčių lygybės temų, ėmėme užimtumo klausimą, kuris savivaldai dažniausiai yra labai svarbus, taip pat ėmėme moterų skurdo, tėvystės atostogų klausimus, apskritai darbo ir asmeninio derinimo, šeimos derinimo aspektus. Ėmėm ir keletą papildomų temų, bet nebuvo jokio atspindėjimo žiniasklaido, tai tiesiog net nėra ką ir papasakoti. Kokiai sferai labiausiai skiriama dėmesio ir kas galbūt lieka nuošalyje? Tai pastebėjome, kad nemažai dėmesio buvo skirta užimtumo temai ir netgi pastebėta, kad ji dalinai yra nagrinėjama ir lyties aspektu. Kita vertus, pastebėjome, kad tai turbūt vienintelė tema, kuri lyčių lygybės kontekste yra iš tiesų nagrinėjama. Labai nustebino, kad net tokios lyčių lygybės problemos kaip smurtas lyties pagrindu vietinėje, regioninėje ir rajoninėje žiniasklaidoje susilaukė labai mažai dėmesio, o tai tikrai viena didesnių lyčių lygybės problemų. Suprantu, daugiausia orientuojamasi yra ir nedarbą, į užimtumo problemas. Kaip manot, kodėl va, tokia situacija susiformuoja ir kodėl na, šiai temai skiriama daugiausia galbūt dėmesio? Nu, tiek, kiek man yra tekę nagrinėti Lietuvos savivaldybių planus skirtingus, plėtros, veiklos, tai panašu, kad tai dažnai yra suvokiama kaip strateginė bėda savivaldos lygmenių, tam konkrečios savivaldybės, ir kad ją iš esmės reikėtų spręsti. Tai aišku, žinoma, kad jinai yra susijusi su pajamom, su emigracija, imigracija, grįžimų tų pačių išvykusių emigrantų, tai suvokiama kaip tokiu, jinai suprantama kaip problema, kuris siekia išlaikyti savo gyventojus, užimtus, sveikus, darbingus. Tai pakankamai natūrali problema, ji aišku yra labai svarbi ir nacionaliniu mastu. Kita vertus, truputį nu, liūdina ir ne visai truputį tai, kad jinai labai retai žiūrima lyties aspektu. Dauguma problemų su lyčių susijusių ypatingai jas reikėtų žiūrėti per lyties prizmę, o kartais ir papildomai su kitais tapatybės bruožais. Tarkim, tą pačią užimtumo problemą reikėtų žiūrėti ne tik per lytį, bet ir per amžių. Mes žinome, kad amžius yra didelė problema ir su tam tikrose amžiaus grupėse jinai yra tarp moterų, pavyzdžiui, yra mažesnė, o su amžiumi abiem lytim krinta. Tai reikėtų ją analizuoti ne bendrai, o apskritai integruojant statistiką pagal lytį ir kitus žmogaus tapatybės bruožus. Tikite, kad kai kurioms temoms, tarkim, kaip moterų skurdui ar ne, tėvystės atostogoms skiriama mažiau dėmesio. Ką tai parodo, ką tai atskleidžia? Panašu, kad nėra suvokimo apie lyčių lygybės. Tai yra pirmiausia moterų skurdas ir tėvystės atostogos yra labai konkrečios su lytimi susijusios temos. Ir jos yra reikalaujančio papildomų žinių. Tai rodo, kad vadinasi žiniasklaida nelabai supranta, kad tai yra lyčių lygybės klausimai. Ir turbūt menkai supranta, kad nėra. Ar tai menkai supranta, ar apskritai nesupranta ne tik, kad svarbos, bet ir kaip tai liečia kasdienius gyvenimus tų vietinių gyventojų. Tai man kažkaip norėtųsi pasakyti, kad jeigu mes, jeigu žiniasklaidą imtumėm kaip
visuomenės atspindį, jos nuostatų, lūkesčių, lyčių stereotipų ir panašiai, tai turbūt tai pasakytų, kad stokojimas supratimo, kad lyčių, kas yra ta lyčių lygybė, kaip lyčių nelygybė pasireiškia, kokias problemas atsiranda, o svarbiausia, kad tai vis tik yra apie kasdienės mūsų problemas. Tai moterų skurdas tai yra tik viena tema, kurią galima buvo panalizuoti iš lyčių lygybės perspektyvos. Yra ir daugiau tokių pavyzdžių, kur galima būtų pamatyti, kaip klausimai sprendimi per lyties prizmę galėtų pagerinti žmonių vietoje, nu, vietos gyventojų bendrą pasitenkinimą paslaugomis. Kalbėjote apie smurtą, ar ne? Kokie atspindžiai žiniasklaidoje yra šitos temos? Nebuvo, žinokit, mes analizavom, bet tiesiog neturim ką pasakyti. Tai labai akivaizdžiai parodo, kaip keista yra, kad nekalbama apie smurtą lyties pagrindu, arba yra tokie skaičiai, kad nu, ten net nu, nėra net procentų. Moterų skurdas neima procentų, tėvystės atostogos neima procentų, tai apie smurtą lyties pagrindu neradome net ką pasakyti. Kokios išvados yra šito tyrimo ir apskritai galbūt kažkokių rekomendacijų turit žiniasklaidai, ką reikėtų daryti, ko reikėtų imtis, galbūt, kad na, tos abipusės būtų paliestos. Tai gal labiausiai norėtųsi pasakyti, kad žiniasklaida visų pirma irgi yra žmonės ir tai yra jų išsilavinimo klausimas, jų žinių, jų pomėgių, jų temų, kuriomis domisi ar ne. Tai norėtųsi akcentuoti, kad panašu, kad stokojama supratimo apie lyčių lygybę ir nelygybę, pasiekmes lyčių nelygybės. Taip pat stokojama norėtųsi pasiūlyti galbūt daugiau su ekspertus kalbinti. Nu, jeigu stokojama patiems žinių, tai tada su ekspertais ir ekspertėmis, nesvarbu, ar tai būtų nevyriausybinis ar vyriausybinis sektorius, kalbėti apie tai, kas jų konkrečioje savivaldybėje lyčių lygybės tematikoje yra problema arba atvirkščiai ne problema. Ir tokių pavyzdžių aš netgi turiu iš mūsų atliktos analizės iš lyčių lygybės žemėlapio savivaldybėse, kur mes, pavyzdžiui, pamatėme, kad konkrečioje savivaldybėje, dabar aš nenorėčiau jos įvardinti, matome labai mažą moterų užimtumą. Nu, jisai yra apie 50%, tai reiškia pusė darbingo amžiaus moterų nedirba. Ir tuo pačiu matome, kad vaikų lankančių iki mokyklinio ugdymo įstaigas netiki prieš, nu, jau prieš mokyklinį amžių skaičius irgi yra labai žemas, jau nekalbant iki 3 metų. 3 metų vaikus. Tai reiškia, kad vis dėlto sąsajas čia mes galime labai akivaizdžiai pamatyti, kad jeigu vaikai neina į darželius, tai mamos ir negali lankyti. Nes mes pirmiausia, kai kalbame apie iki mokyklinio ugdymo paslaugas, daug labiau jų buvimas ar stoka paveikia moterų gyvenimus. Nes stereotipiškai, dėl lyčių stereotipų, vis dėlto vaikų priežiūra pirmiausia yra suprantama kaip moterų pareiga. Ta rodo beje ir tėvystės atostogų analizė žiniasklaidoje, ar ne? Atrodytų tokia unikali iniciatyva. Labai retai pasaulyje tokia ir pamatysi, jeigu ne vienintelė. Dabar tiksliai nebegaliu prisiminti kitur tokios, kad būtų kitose šalyse. Ir statistika rodo, kad taip, skaičiai auga, tarsi žinomumas tarsi didėja, bet tai vis tiek. Nu, ne tiek tėvų naudojasi tokia privilegija, kiek norėtumėm, kad iš tiesų būtų, kam ir buvo beje sukurta šita priemonė, tam, kad tėvai kuo ankstame amžiuje įsitraukti vaikų auginimą, ar ne? Tai žiniasklaidai norėtųsi pasakyti, kad jeigu jau analizuojamos svarbios ar vietiniai, ar nacionaliniu mastu problemos, kad jos būtų vis tik analizuojamos per tam tikrus pjūvis arba prizmės arba kategorijas. Tai pirmiausia lytis, ar ne? Tai tarkim, moterų užimtumo arba nedarbo problemos yra vienos, vyrų nedarbo problemos yra kitos. Ir tuomet, kai mes šitą suprantame, mes galime labai skirtingai ir siūlyti sprendimus arba sakyti,
reikalauti tų sprendimų kaip visuomenė, kaip žiniasklaida, kuri atstovauja visuomeninį interesą. Tai, na, ar ten, pavyzdžiui, investiciniai kokie nors projektai. Tarkim, savivaldybė nusprendė, kad nori investuoti į, tarkim, sunkiosios atletikos salės įkūrimą. Tai mes negalime teikti, kad tos salės nelankys merginos. Vaikinai, merginos, mergaitės, berniukai, moteris, vyrai. Mes to neteigiam, bet jeigu procentų pasiskirstimas, numatom, kad statistiškai Lietuvoje šita sporto šaka užsiema 5 procentai moteriškos lyties, nesvarbu kokio amžiaus žmonių, gyventojų, vadinasi, iš principo tai reiškia, kad šita priemonė yra daug labiau orientuota, skirta ir jie daug labiau naudosis vyrai, vyriškos lyties atstovai. Na ir taip pat tokia būtų pagrindinė žinutė, kad nesvarbu, kurią temą imsime, ar tai būtų skurdas, kuris savaime yra problema, ar tai būtų užimtumas, kai mes žiūrime per lytį, amžių, negalę, mes tada pamatome, kad problemos yra priežastys, tų problemų yra skirtingos. Ir tuomet galim ieškoti labai konkrečių, specifinių priemonių būdų spręsti jas, nes taip jau yra, kad nei socialiniai, nei kitose srityse dažniausiai nebūna universalių sprendimų, kad tiktų absoliučiai visiems. Nu, tada turbūt nebūtų ir problemų, neturėtumėm ką spręsti, rastumėm vieną sprendimą ir viskas būtų išspręsta.